Brangieji, didįjį prisikėlimo stebuklą šiemet švenčiame ypatingomis Europai ir visam pasauliui aplinkybėmis. Šią istorinę akimirką nepaliaujame gerėtis didvyriškos ukrainiečių tautos dvasios jėga. Tačiau lygiai taip pat susižavėjimo verta ir mūsų tauta, kaip mūras stojusi už brolius ukrainiečius, pasirengusi dalintis su jais visą kuo. Nes mūsų likimas bendras. Nes Ukrainos laisvės kova mūsų kova. Tegul šventos Velykos atneša į kiekvienus Lietuvos namus begalinį tikėjimą, teisingumu ir šviesos pergalę prieš tamsą. Tegul prisikėlimo slėpinys suteikia mums progą atsigręžti vienas į kitą ir tarti. Ačiū, kad tu esi. Išmintingos ramybės, santarvės ir meilės mūsų šeimoms, džiaugsmingų šventų Velykų mūsų mažiesiems. Su atgimimo švente Lietuva!